The other part of the equation of this disease is the wild boar. It's difficult to handle and difficult to manage. But we know what to do. We know what to do because we had good experience with a similar disease that was present in the center of Europe, in Germany, in Slovakia, in Hungary, in France, that is classical swine fever. It's a different virus, but the behavior in terms of epidemiology is nearly the same than African swine fever. So for wild boar, we know that hunting pressure should not be increased with the purpose of reduction or extermination of the wild boar population. Hunting should be organized, should be carried out in a very sophisticated and delicate manner so that we avoid excessive disruption of the population or excessive movement of the wild boar, especially in the parts that are at very high risk. The part ypač šitose teritorijose, kurios susiduria su aukšta rizika, kurios buvo nudažytos raudonai arba mėlynai. Yra leidžiama tam tikrais atvejais, taip pat yra neleidžiama nuolat šerti laukinių šernų. To make them survive for longer all over the harsh winter that you have in this planet. This should be strictly ordinary. Of course, in some hotspots, in order to keep these animals under very controlled conditions, some exceptions could be made just to hunt this wild boar in the proximity of the farms. Labai griežtai kontroliuojami, ypač what I said, we know what to do with the wild boar because we contacted some of our sites. This is part of our presentation on research on wild boar that clearly indicated to us that the wild boar are not grazing animals. Wild boar will not move from the east to the west. Nekeliauja iš rytų į vakarus. Lietuvos teritorijoje šernai yra įlinkę judėti 4-5 km spinduliu. Maksimum 20 km nekeliauja didelių atstumų. Taigi, galimybė, kad liga pasklės iš Lietuvos į Vokietiją, tarkime, arba blogiausių atveju dar toliau neegzistuoja, jeigu mes žmonės nepadarysime didelių klaidų. Patys šernai yra labai nedaug. Wild boar is too high and it makes impossible to eradicate the disease in countries like Lithuania. No, this is not true. Tai yra netiesa, kad šernai gali pasklisti šernų ligą plačiai. You will see by the dark color where the density of wild boar is bigger. Didesnės šernų populiacijos Europoje. Ir mano šalyje ši populiacija yra didesnė negu kad čia. 8-9-10-metyje vis dėlto Iberijos pusiasalyje liga buvo išnaikinta, nors priemonės buvo ne tokios sofistikuotos ir netgi nebuvo paramos iš ES, kadangi tuo metu Ispanija net nebuvo ES narė. Taigi viską galima įveikti. Visi kartu mes žinome, ką daryti, mes žinome, kaip elgiasi šernai ir mūsų kolegos kitose valstybės narėse Europos komisijoje randa išsamią kontrolę. Ir mes atliekame mokslinius tyrimus. Professionally honest, and if we find why every week now is because tikrai sąžininkai galime pasakyti, kad jeigu jūs atrandate, kiekvieną savaitę buvo užsikrėtusi šernas, tai reiškia, jog visose Europoje, šioje Europos dalyje yra pranešama apie tokius atvejus. Visi pamatę šerną užkrėstoje teritorijoje turėtų pranešti veterinarijos tarnybai.